efter alla Policija stojo, nesuprasi dėl ko. Kažkas gal įvyko, kad ir greito. Ei, buvo viską, bet dabar dar policija liko, greito išvažiavo. Labas rytas, labana, labas vakaras. Dabar yra 10 valanda. Vakar pabaigęs epizodą dar pasidariau ang namų darbus. Ne visus aišku, bet tiek, kiek reiktų, sakykime, ketvirtadienį, todėl tai yra labai gerai. Čia yra dvi paskaitos, filosofija ir matematika. Filosofijai tiesiog reikia klausyti, ką šneka, matematikai užsirašyti. Nekalbant apie tai, reikia pasportuoti, nusiprausti, pavalgyti ir dėti universitetą. Tokie yra visi planai, todėl bandome juos įgyvendinti. Prieš įgyvendinant, turėkite draugai nuostabią dieną. Džiaugtis savo gyvenimu, mylėkite kitus, mylėkite savi ir vertinkite tai, ką turite. Nes niekada nežinote, kas atsitiks ir galbūt po akimirkos to nebeturėsite. Ačiū Jums ir pradedam dienos epizodą. Vidurinio preso dalim ir padarėme krūtinės pratimus, todėl tai yra labai gerai. Patys workoutai tikrai geri buvo, ta prasme preso, tikrai pajaučiau pačius vidurinius preso raumenis, nes kai teisiklingai darai kažkaip jie tada skirtingai dirba ir tai yra labai gerai. Aišku, vis tiek visos preso grupės dažniausiai dirba, nes jos būna susijungusios, bet susitelkęs ties tais raumenim, kuriais nori, todėl tai yra gerai. Tada, kaip ir sakiau, krūtinės pratimai. Jie irgi žiauriai geri, ta prasme gavau kėdienį atloškai dariau, nes reikėjo pasidėti kažkokį daiktą, kad galėčiau daryti spaudimus. Tad atlaikė, todėl tai yra gerai. Na, dabar galima eiti nusiprausti. Praėjo pirmą paskaitą filosofiją, Abraham per filosofiją buvo vaizdų, ta prasme, tokių klausimų uždavė, taip kai kurie filosofiškai kalbėjo, kad, ta prasme, žmonės atrodo, kad gyvenimu nesidžiaugia, kas jiem yra, ta prasme, taip lygiai viskas normaliai, bet klausim, tipo, ar kažkas atsitinka nuo atsitiktinumo, ar yra sutapimo, ar kažkas tokio, tipo, tokiu, kad, taip atsitiko ir viskas ir... Jie visi nėra, čia viskas paaiškinama logiškai, ten dėsta. Toks galvoju, eik tu savo žmonės tikrai realiai gyvenimu, gal net nemoka džiaugtis, kai taip galvoja tiesiog. Problem, kad tiesiog tu kartais net negalvoji apie tos paaiškinimus, apie viską, tu tada pradedi daugiau džiaugtis gyvenimo, čia kai tiesiog va, kažkas nutinka, aš kart galvoji visokius dalykus, va čia kaip kas, kaip ką, ir nematai to malonumo gyvenimo, problem. Nežinau, gal čia tik man. Paskaita praėjo, dabar esame čia, dabar pavalgysime, tada varysim į matematikos paskaitą. O po to į studentų atstovybės susirinkimą 4 valandą iš karto paskaitos, ir tada žinoma galėsime grįžti namo. Taip kaip matėte, tokios dabar yra tos Aivaro dienos, bet dažniausiai viskas vyksta pas ne taip pat. Todėl dažniausiai dabar darysime per tokias dienas, kai tiesiog labai nieko neveikime, sakykim kažkas tokio, reakcijų video ar tiesiog kažką tokio. Kas nėra susiję būtent su daily vlogu, tiesiog, sakykime, ten su channel-džiais, ten su peržiūromis, ten su komentarų skaitimas, nu žodžiu, su visais tokiais dalykais. Jeigu aš mane suprantate, aš tiesiog noriu, kad ir jums būtų įdomu, man pačiam būtų biški geriau kurti kažką tokio išskirtinesnio, ne tik, kad sėdinami ir nieko neveikia, ir tiesiog kalbi, kai nieko neveikia. Sakykime, savaitgalis galbūt ir kažką daugiau veiksime, tada, ten, sakykime, nebus tokių dalykų. Bet kai kuriomis darbo dienomis, manyčiau, tai būtų geras sprendimas. Norėjau tiesiog jums tą pasakyti, kad žinotumėt. O paliuk, kai jūs laiką nastabus, vieną mušelį jau suvalgėm, dar vienas liko, per vieną dieną suvalgėm vieną. Tokį klausimą turiu jums, žinimo prašymą. Pirmiausia, prašymas. Rašykite komentaruose, į kokius video galėčiau reaguoti, ką galėčiau filmuoti, ką galėčiau su jumis veikti ar kažkas tokio. Tikriausiai viską padarysime, ką pasiūlysite, galbūt. Klausimas jums, ar jums patinka kaip ir man stovėti duše, nes ta prasme, šiandien vos vėl nevalavau paskaitą, nes sėdėjau duše, ta prasme, nueini kažkur į dušą ir taip tik 30 minučių būni duše. Nusiprausiu, susitvarkai kaip kokių 15 ar kitas 15 minučių tik įmarinti. Jums taip pat patinka duše ar ne? Jei taip, sveiki! O jei ne, tada tikriausiai aš keistas.
Grįžom iš paskaitų, grįžom iš susirinkimo, viskas kaip ir normaliai ties tuo. Žinoma, aš sudėtinau šitą epizodą dėl to, kad kadangi yra pusė devynių, labai nieko daugiau aparto neveikiau. Koks durniukas gali būti, nesuprantu. Ta prasme, nu kam taip rašyti? Netingėk tu, ta prasme, tiek viską prirašyti. Aš toks sėdžiu, tau žiūriu pilną, tokių skaitau ir jokiuosi, ta prasme, nes taip nusišneka kai kurie žmonės. Ponaitė Aivarai, tavo varganas barakėlis užminuotas, prašyčiau dingti iš jo per 32 minutės. Gal tu nebegerk, kažkas parašė. Ai. Neblogai, neblogai. Matiūtė 20 minučių gal dabar pakalbėjom. Šiandienos tema tai yra, ką Aivaras prenumeruoja. Nes aš turiu iš viso 3 paskiras. Viena yra mano pagrindinė paskira, ta, kurioje visus prenumeruoju, kur viską žiūriu, kur yra prijungta per telefoną. Ta paskira yra Aivaro vlogs, viena visi vlogai keliami. Trečia paskira yra TWS, kur tiesiog pro wrestlingas yra keliamas, buvo keliamas. Anabolic Alien, pagrindinis bachuriukas, kurio markiautų žiūriu. Anvar, įkelia kas savaitę, tikrai gerus sėkmingus video. BF vs. GF, dabar jau nebežiūrim, bet vis tiek dar prenumeruojam. Mes žiūrime jo klipus, senus, nors naujų dabar labai nekelia dėl to, kad jam depresija. PSM'as, nežiūrime, tiesiog prenumeruojam, palaikom ir tiek. Tad vienas geriausių vlogerių Kasparly, tėvelis mūsų buvęs klasiokas, irgi buvo pradėjęs stipriai kelti video, bet metė. Gigdom, vienas geriausių bachuriukų, atkreipiant dėmesį į Dragon Ball dėl to, kad jis toks nesveikas, ta prasme, beveik kiekvieną dieną keliais klipus apie Dragon Ball, naujas informacijos, spoilerius, viską tenai, top momentus, nu žodžiu viską. Žiūriu, maldėtis, beveik kiekvieną dieną žiūriu, dėl to, kad man tikrai irgi patinka Dragon Ball ir jis tikrai normaliai viską kūrė, todėl žiauriai aficienas bukuriukas. Ir jei patinka jums Dragon Ball, nu, galite šiaip jį pažiūrėti. Prank, Superwoman, Jesse. Žiūri, maldės bukuriukas darė prankus su mergina, paskui ten nekaip išsiskyrė, kaip visi mano žino. Pradėjo kurti tokius kaip irgi short movies, kaip ir vlogus, bet labiau į tą high production vadinamą. Tai irgi žiūrėjau didelę pagarbą jam, kad jisai perėjo nuo vlogų į tai, ką norėjo kažkada gyvenime daryti. Prie KBW Wrestling, štieva buhuriukai. Realiai mane vos neįkvėpė daryti trampolin kovas dėl to, kad jie buvo taip stipriai pradėję viską kurti, kelti, dabar šiame tikrai gerai važiavasi, tada tiesiog taip buf, nukrito dėl to, kad visi atsisakė kurti. Liko tik porą, bet jie tiesiog nuo irgi jau nieko nebegalėjo. Ir pas pagrindinis įkūrė šitą kanalą ir nuėjo toliau su wrestlingu, dabar tenai pro wrestlingu siema. Rimčiau biškį. KSI, muzikantas. Šitas Life According to Jimmy, blemis dabar aktorius toks maldėtas. Iga TV, PewDiePie, Roman Atwood, Smoshas, The Cats Family, The Rock. Jis nieko nekelia, galima. O Dominik Show. Vienas labiausiai nuvertintų YouTuberių, kuris tikrai žiauriai geros kokybės klipus kūrė, bet nieks jie labai neprenumeruoja. Nors jis tikrai, blem, ilgą laiką sėdė YouTube. TWS, Italis, VTV, Wasabis. Wolfs irgi aukštos kokybės kūrė ir lyg ir visiam. Ir va tai yra žmonės, kuriuos prenumeruoju ir kurie žiūri dažniausiai kiekvieną dieną. Nes kažkada buvo klausimas, ką tu žiūri, iš YouTuberių žiūri kažkas to, kad dabar visus žinote, visus matėte, todėl ramu. Galite parašyti komentaruose, kiek tų žmonių, kuriuos čia matėte ir jūs prenumeruojat, būtų visai įdomu sužinoti, galbūt turime daug bendro, o jei nei vienas žmogus neprenumeruoja, kuriuos aš prenumeruoju. Parašyk tik komentaruose, nes bus tada wow. Nes tikimybė čia labai maža, nes tiek jie yra tokie biški rimtesni, manyčiau. Nors gal ir ne. Tokia lengva tema. Nemanyčiau, kad buvo labai aišku įdomi, bet tiesiog vis tiek kažkokia tai tema. Ačiū, kad žiūrėjote, susitiksime draugai rytoj su kitu bazu, su kitais nuotykiais. Prenumeruokite, siekite savo svajonių ir niekada nepasiduokite, nes negalima. Yeah. Gyvenimas yra gražus. Jis tikrai yra toks. Turėdinį nesame epizodą, tada reikės bandyti parašyti scenarijį, kiek spėjau. Ajajaj, kaip sunku. Nu bet pabandysim gal.